Labas vakaras, šiandien spalio 13 diena, 962 karo diena, aptarsim, kas vyksta fronte, aišku, yra ir gerų, ir blogų dalykų, vis dar neaišku, kas ten vyksta, Kurske, sakykim, pagal viską sprendžiant, tai yra tikrai labai sudėtinga situacija. Gera naujiena, kaip įtariama, Rusijos teritorijoje buvo numuštas su 24-as, įtarimai kyla, kad tai padarė iš Olandijos gautas F-16, tai gal šiek tiek sumažės skrydžių su kabais į Kursko srytį. Čia pasižiūrėsim, aišku, nėra tai blogai, bet nėra ir tai gerai, kadangi vis tiek F-16 tenksis saugoti, tai ukrainiečiai, tai dėl to sakyt, kad Rusijos lėktuvai nemėtis kabo ir neskris link fronto linijos, tikrai būtų nepagrįsta. Vyksta kažkas pietuose, permesta Kilburno kaso, Kilburskė kasa, nerija į Kilburno neriją permesti katerį iš Krymo. Rusai stiprina Kilburno nerijos apsaugą. Tai čia vėlgi galima daryti išvadas, kad kodėl? Aišku, negaliu sakyti, kad tai yra tikrai ruošiamasi kažkokiai operacijai, galbūt greičiau Rusija ruošiasi kokiai desantiniai operacijai pereiti link Mykolajevo, pasižiūrėsim. Tai va, šiandien tokia situacija, kaip sakant, nėra dėkinga. Aišku, kai tik darau, turėtų jau pasibaigę rinkimai seniausiai, aiškėjo rezultatai. Bet mes apžvelgsim toliau fronto liniją. Taip, kaip tik atsidaręs Kursko srytį, kai matot, kas čia vyksta, vyksta labai įdomus dalykai. Pirmas dalykas, čia rusai sušaudė belaisvius. Jeigu aš neklystu, apie šitą vietą kažkur tai. Ir kas įvyko? Aišku, rusai atėjo iš rašoma iš dviejų, bet realiai buvo iš trijų pusių. Tai yra per flangus, kaip matot. Ir nereik pamiršti, kad buvo atakuojama iš fronto. Kas įvyko? Įvyko turbūt greičiausiai flangai net laikė, rusai priejo. Ir taip buvo sunaikinta dronistų komanda. Aišku, dronistų komanda laikėsi kiek galėjo iki galo, bet teko vis tiek pasiduoti, greičiausiai pritrūko šaudmenų ir juos sušaudė. Tai čia dar kartą įrodo, kad Rusija nesilaiko jokių žinios konvencijų. Ir tai padarė 155 brigados kariai, jūrų pėstininkų brigados. Aišku, už juos, kaip sakoma, galima sakyti, ukrainiečiai atkeršijo tuos, kurie šaudė, greičiausiai sunaikino. Ir kas čia vyksta? Vyksta tai, kad tikrai didelė įtampa yra šitoje kryptyje. Pagrindinė kryptis vis tiek išlieka Liubimovkos kryptyje, tai vat šį čia turime, kai matot. Toliau neaišku, kas vyksta Guškovo rajone. Čianai kalbama, kad yra papuolę į pusiau apsupimą kažkurie daliniai. Aišku, čia nėra fronto linijos tokios, kokia yra rytuose. Čia yra labiau vyksta mobilus karas, manevrinis karas tiksliau, daug judesio. Todėl sakyti, kad linijos atitinka tai, ką dabar mes matome mėlyną, tikrai taip yra sudėtinga būtų pasakyti. Bet čia veiksmo yra tikrai daug ir mūšiai vyksta intensyvus. Aišku, ukrainiečiams čia sekasi sunkiai, Guškovo kryptyje praeitoj savaitėj buvo sunaikinta 16 technikos vienetų, tai yra marderiai bei tankas, jeigu aš neklystu, leopardas buvo sunaikintas, papuolė į didelę pasalą ir čia yra karas, kai sakom, nepasisekė vyrukams. Bet
kol kas rusai čia irgi didelio proveržio nepadarė, turi didelius nuostolius, Putinas davė įsakymą kabais atakuoti šitą rajoną, tai yra Kursko rajoną, tą jie ir daro. Aišku, toliau sekanti kryptis šiandien yra labai didelį įtampą Borkyje, Pechlova, čianai vyksta lygiai taip pat stambus mūšiai. Aišku, ką bando padaryti, tai bando padaryti išeiti link kelio. Aišku, turėtų link kelio eiti iš šitos pusės labiau arčiau gautose. Ir taip atkirsti logistinį kelią į Kurską. Bet kol kas čia situacija, kaip matom, tokia kokia yra. Taip, ką mes čia dar turim, galim pažiūrėti. Pasikeitimai. Kaip matot, pagal Deep State, čia yra prarasta teritorija. Kaip ir minėjau, kad Kursko kryptie nėra ideali situacija, yra sudėtinga situacija, to neslėpsim, nėra prasmės slėpti. Po biškinai prarandama teritorija, todėl rusai daro labai stiprų spaudimą. O šiaip, ką galima pasakyti, kad dėl ko sakau, kad yra sudėtinga situacija. Pirmas požymis tai, kad labai nedaug yra informacijos iš čianai. Kai matot, filtruojama informacija iš Kursko srities labai stipriai. Antras dalykas, neįleidžiami žurnalistai, kiek žinau. Tai jau rodo, kad ten tikrai sudėtinga situacija. Ir dar trečias. Yra kai kurio informacija iš vidinių šaltinių, sakim, su kuo bendrauja, tai kad patvirtino irgi, kad yra sudėtinga situacija. Tai galima sakyti, kad tikrai su čianai būtent Kursko srityje yra labai sudėtinga situacija ir greičiausiai teks ukrainiečiams įsitraukti, kaip aš ir pradžioje operacijos minėjau, kad tai yra vis dėlto riboto operacija, man priminė reidą. Šiaip tai sakyčiau, ir dabar laikausi tos nuomonės, aišku, čia tik tai labai jau didelis reidas buvo. Iššoko, kažką padarė, ko mes dar nežinom, nes apie tai informacijos tikrai nėra, kokie tikslai buvo. Ir dabar atsitraukinėja su mūšiais, darydami didelius nuostolius. Rašistams, aišku, pliusas tame, kad iš Donecko srities, kai kas iš Charkovo srities buvo atitraukta, netgi dabar pasirodė informacija, kad dar papildomai 500 tūkstančių karių įmetė Rusiją į šitą fronto liniją. Tai va, šitoj vietoj kaip ir situacija aiškia, toliau judam link Charkovo krypties. Čia situacija tokia kaip ir pusiau stabili, sakykime, mūšiai vyksta intensyvus. Aišku, Vovčiansko kryptyje dirba labai jau nusipelnusi dronistų komanda. Čia gan padarė priešų didelių nuostolių, vos naikinta kolona. O šiaip fronto linija, galima sakyti, čia nusistovėjusi stabili ir be pakeitimo. Jeigu mes judam toliau dar link Kupiansko, va čia jau yra šiokie tokie pakeitimai. Aišku, Sinkivkos kryptyje priešas bando veržtis link Petropavlivkos. Šiandien, bet nereiškia, kad jam sekasi. Čia yra tikrai mūšiai sustabdyti, stabilus ir prieš neleidžia prasiveržti. Bet mes turim kitą bėdą. Viščenė kryptyje, Tabajevka. Priešas po biškį veržiasi link Senkovės perkelos arba tilto. Tai vat kaip atrodo, kai matot, po truputį praplečia savo flangus ir juda į priekį. Vat lygiai taip pat išsekino, pajudėjo į priekį. Pagrindinės kryptis yra priešo judėjimo šitoje kryptyje dvi, galima sakyti, įvardinti. Tai yra Kolesinivka ir Kruhlekivka, atsiprašau, Kruhlekivka. Tai mes turime vieną judėjimą į čia, tai yra flangas, plėtimas flango, kitas į čia.
Aišku, tikslas išeiti, atkirsti šitą grupiruotę, išeiti ant Senkovės ir pasinaudoti šitą perkelą, toliau judėti link Kupiansko Vuzlavoje, kaip ir matom. Tai yra tikslas vis dėlto išeiti. Išyčia. Nepavyksta per Senkivką ateiti. Eisim per čia ir tokiu būdu bandysim uždaryti, atkirsti šitą grupiruotę ukrainiečių, taip sakant. Rusų toks mąstymas, aišku, kitas dalykas, tai ką jie daro, jie bando užimti perkelą, kurią, aišku, dabar jau turbūt sudėtingas naudojamas yra Senkovės perkelą naudotis. Toliau yra kita Borovaja, čia jie bandė eiti, buvo bandama nuo šičia judėti. Link Borovaja, bet priešas čia buvo sustabdytas anksčiau ir dabar, kaip matom, sėkmę išvystė būtent šitoje kryptyje. Aišku, čia nieko tragiško kol kas nėra, nes priešas turi gan daug pažeidžiamų flangų, sakim, šitoje vietoje. Tai vėlgi gali būti, kad kažkada pasinaudos ukrainiečiai šitą vietą. Nėra ten tragiška situacija, ką dabar matom, bet tai pajudės, pailgės tiekimo kelias. Tai kai buvo 70 km, turbūt dabar teks važiuoti per aplinkui. Tai turbūt susidarys kažkur 140 km. Tai vat toks lankas tiekimo nepagerins fronto aprūpinimo, sakykim taip. Taip, jeigu dar judant toliau, mes turime Serbrianską Lisnyčistvą. Čia mūšiai kaip ir vyksta, kol kas be pakeitimų. Jeigu žiūrint iš tos pusės, toliau Bilohirovka, čia irgi mūšiai vyksta, bet be pakitimo turbūt didžiausi mūšiai ir intensyviausi kol kas šitoj krypty vyksta Čiasifjar, kaip matot, priešas šiek tiek turi atkovojęs taktinių pozicijų, tai visose kryptyse flangai, centras ir ukrainiečiai vis dėlto prie Grigorivkos bando atsilaikyti ir čia daro priešą didelių nuostolių, neleidžia jam judėti taip lengvai į priekį. Šiandien laimėjo, rytoj praloš, sekant teritorijas, bet ukrainiečiai, kaip matot, bando išlaikyti tas teritorijas, kiek įmanoma, ir neleidžia priešui laisvai lengvai judėti į priekį. Aišku, tos kelios laimėtos taktinės situacijos tulkas nerodo, kad priešas turi sėkmę ir čia išvystys didelę sėkmę, bet rodo, kad tikrai yra vystama nemažai intensyvumo operacija, ypač po Vuglidaro, čia permestos pajėgos, kad pastiprinti šitą puolimo kryptį. Taip, turime toliau Torecko kryptį. Torecke vyksta tikrai gatvės mūšiai, ir jie yra intensyvus. Praktiškai kovos vyksta dėl kiekvieno namo, kiekvienos pozicijos. Kai ir čia galima sakyti, rusai įsivėlė tikrai į miesto mūšius. New York'e situacija, negalima sakyti, kad stabili, bet šiai dienai yra stabilizuota, kurią puikiai suvaldė Azovo 12 brigada. Kaip praeitą savaitę kalbėjau su vienu iš karių, dabar Kieve buvo, aš aišku, čia esu jau trečią kartą per mėnesį laiko. Tai sako taip, mes čia, jie čia, mes čia, jie čia. Toks vyksta gaudimas vienų kitų, aišku, yra daug nuostolių, sako, kartais vyksta bombardavimas, oro ataka ir tu nežinai, ar tau name savi ar nesavi, taip. Į vieną namą iššoko vienas bičiukas ir papuolė pas priešą. Gaila, žuvo. Tai va,
Čia yra karo realijos, be kurių mes neapsieisim. Ir kol kas, sakykime, tai, kad Rusija turėtų didelį pranašumą, tikrai ne. Jeigu žiūrinti trumpalaikį periodą, ilgalaikį, manau, kad irgi daug ką parodys ir naftos kainos, kur Rusija įsivėlė į karą su naftos kartelio. Pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Nes buvo susitarimas, kad mažins išgavimą, bet Rusija to nedaro, tai gali būti, kad čia Saudo Arabija gali sužaisti savo kortą, nes jai reikės išlaikyti rinkos dalį, mažinant kainą. O išgavimas ten yra žymiai pigesnis. Tai va, toliau judam link Pakrovsko krypties. Pakrovskas vis dar stovi gyvas, netgi Miržvorodas stovi ir galima sakyti, reikia džiaugtis. Tą intensyvumą turbūt sustabdė tikrai Kursko operacija, neneigsiu, nes atrodė tai, kad jau turėjo Pakrovskas prieš geras 3 savaitės būt krytęs su Miržvorodu, o čia dar iki jo nedėjo. Tai reiškia, ukrainiečiai sugebėjo sustabdyti priešo judėjimą. Aišku, priešas labai stipriai kraujuoja ties Selidove. Čia vyksta labai intensyvios kovos. Aišku, savo daro ir permesta kaip pastiprimas nacionalinės gvardijos Karadach 15 brigada, kuri tiesiog gina Selidove. Kaip tik vakar kalbėjom su brigados vadu. Situacija sudėtinga, bet kaip sako, kontroliuojama. Čia prieš mėnesį, kai buvo pasinkarpas į, tai būtent ir sakė, kad rusai buvo atsisakę eiti mūšį, tai juos dabar išrotavo ir pakeitė kitais, tai mūšiai vis dėlto atsinaujino, bet kai matom, Selidoje bando apeiti per flangus, tai yra priešas juda taip, toliau bando nuo Ukrainkov eiti ir iš Sukirnės apeidinėti. Čia yra standartiška šios dienos Rusijos operacija, sakykime. Nieko naujo, tai paėmė Vukledarą, ėjo per flangus ir teko atsitraukti. Tai dabar mes turim tokią pačią situaciją su Selidove. Kol nesusitvarkys su Selidove, judėti priešai Pakrovsko kryptimi bus labai sudėtinga. Tai vienas iš taškų, kuriuos turi sunaikinti priešas arba užimti, tai yra Selidove. Toliau mes turime Hirni kryptį, Korščiatovką. Priešas vis dėlto juda gan neblogai, sakykime, lengvai link Korachovės į priekį, labai siauru tokiu koridoriuku. Aišku, vėlgi rizikuodamas, nes tikrai flangai bus neįtvirtinti, bet tikslas yra atkirsti šitą teritoriją ir išsivalyti pirmiausiai. Toliau sekantis atakos objektas bus Korachovas. Ir, aišku, judėjimas link Pakrovsko. Bet čia yra ateityje. O greičiausiai pagrindinė mintis bus, kad teks priešo yra tokia, kad reikia bent jau šitą liniją tokiu būdu atkirsti. Tai ką ir matom, tai Vuhledaro paėmimas dabar duoda tai, kad tęsiasi operacijos aukštumomis link šitos krypties. Kaip matot, čia yra prarasta ukrainiečių labai nedidelė teritorija, taktinės pozicijos prarastos, bet čia yra stepė, tai už tai priešas turi didelę galimybę greitai judėti. Aišku, toliau čia yra aukštumos kažkur toj vietoj, kur priešas bandys paimti tas aukštumėlės ir jose įsitvirtinti. Tai va, tokia yra judėjimo kryptis. Taigi matom, šioje vietoje situacija tikrai nėra ideali ukrainiečiams, bet ir kito varianto nėra. Tenka gintis taip, kaip yra, ir bent jau nerodo panikos ir nebėga. Tai jau irgi yra gerai. Taip. Kaip ir minėjau, Makarivkos kryptyje priešas bando intensyvinti mūšius, šie pritraukia savo pajėgumus ir bandys išeiti ant Veliko Novoselovką. Ir vėlgi į tą patį Pakrovsko kelią, Korachovo Pakrovsko kelią. Kurioje kryptyje dabar iš čia judės dar sunku pasakyti, bet tikrai veiksmų laisvė yra pas priešą didelę, kaip matot. Aišku, jis norėtų, vat, grubiai tariant, turbūt idealiausia situacija yra, žiūrint iš priešo pozicijos, tai atrodo taip,
bet čia yra tikrai ilgalaikiai perspektyvoje, tolimoje, nebent. Trumpalaikiai tai yra be šansų. Taip, toliau mes judam Rabotino kryptyje, čia priešas bando vis išlyginti tą pleištą pernai metų kontrpuolimo, bet kol kas be didelių pasisekimų. Ir toliau mes judame. Kaip ir minėjau, situacija yra įdomi. Kilburno kasoj, tai yra Kilburno Nerijoje. Priešas atgabeno papildomai katerių, būtent Kilburno kasą. Nerija, sakykime, šitoje vietoje. Tikslo kol kas sunku pasakyti, ką jis čia sumanė, bet čia stiprina savo pajėgumus. Nes šiam momentui jisai iš čia pasiekė Mykolajivką apšaudyti bei Berzanką. Praktiškai jisai dabar šiai dienai pasiekė va tai va. Iš šitos pusės reiškia stiprina pajėgumus su kažkokiu įtarimu, galbūt, kad ukrainiečiai ruošiasi daryti kažkokią operaciją, kad šiek tiek palengvinti savo gyvenimą ir nuimti įtampą apšaudą, kad nebūtų mažiau apšaudomi jų šitas krantas. Pažiūrėsim, iš tikrųjų sakau, čia situacija įdomi darosi, arba ir kažką įsivysis, arba į nieką. Tiesiog bus priimtas toks sprendimas, kad permesti pajėgumai priešo čionai ir viskas taip sustoja. Toliau mes judam link pabaigos, galima sakyti, aišku, geros tos naujienos, kad vis dėlto nori, nenori. Feodosijoje buvo Feodosija apšaudyta. Tai čionai priešas vėlgi patyrė tam tikrų nuostolių. Toliau degė naftos sandėliai. Tai ką rodo? Rodo, kad priešui yra bėdos su kuru fronto linijoje. Kodėl tai darau išvadą? Nes ten tikrai buvo logistiniai sandėliai ir priešas patiria jau sunkumų su kuru. Tai jau yra gerai. Tai va, atvykom dar kartą į Ukrainą. Sakau, trečią kartą per trečią savaitę. Testus darom drono. Kaip tik ryte važiuojam daryti dar testų. Šiaip žiūrėsim, kol kas rezultatai yra neblogi. Jeigu, sakykim, taip, galima tikrai skrendančią granatą naudoti idealiai mūšio fronto linijoje. Dabar reikia rasti tik tai idealiausias sąlygas, taktines situacijas, kuriuose reikia naudoti, nes vis dėlto projektas gaunasi brangokas, tai naudoti tada, kada nori, turbūt neišeis, reikės pagalvoti, bet realiai projektas juda į priekį. Tai va, dar kartą dėkui, kad stebit kanalą. Esu pats, kaip matot, vėl viešbutyje. Ir ryte važiuoju į poligoną. Tenai, kaip ir sakiau, testuosim. Tai manau, kad šiam kartui tikrai dėkui, kad stebit kanalą, prenumeruojat, spaudžiat like, padedat per kontribį. Ten tikrai padeda vystant projektą. Nesvarbu, kad ten 100, 200 ar 300 eurų įkrenta per mėnesį, bet tikrai palengvina išlaidas, kurias mes galime įdėti projekto vystymą. Tai va, dar kartą jums dėkui. Ir iki sekančio.